your match, your burning sun. I'll be the bright and black that's making you run. And we'll feel alright, and we'll feel alright, 'cause we'll work it out, yeah, we'll work it out. And I'll be doing this if you never doubt. Till the love comes out, till the love comes out. I need you, something good. Lieka pasveikint priešininkų komandą ir trenerį su pergale, kurią jie ketvirtame kelinukėje pasiekė. Dar norėjau padėkoti tikrai gausiam būriui sirgalių žiūrovų, kurie susirinko mus šiandieną palaikyti ir labai gerai palaikė. Tik tai gaila, kad mums nepavyko šį vakarą laimėti pergalės. We knew that we had to play a whole game, and I think we lost our mojo really after we gave up our 9-point lead. The game kind of switched from then, and they got a lot of baskets at the rim that we could have controlled more, I think. But I mean, it was a good game. We put up a good effort. We just came up short tonight. Smulkus detalės lėmė, kad pralašėm, nes kol žaidėm pirmą kelią be klaidų, tol pirmavom apie 10 taškų, bet po to pradėjom klysti kvailose situacijose, o jie propaguoja tokį krepšinį, kad po varžovų klaidų greitai užbėga ir tas klaidas paverčia taškais. Taip jie mus prisivijo ir po to, kaip sakant, jau sunku buvo perlaužti kažką eigą. Stengiamės vijomės, bet kažkur tais vieną kamulį atkovojo, kažkur dėl klaidą padarėm ir nepavyko laimėti. Kaip ir treneris sakė, reikia žaisti geras rungtynės ir stengtis kuo mažiau klysti, nes nesam ta komanda, kuri klysdama gali laimėti Eurolygoje. Aš manau, mes tikrai galėjom šiandien nugalėti, bet patys kažko įsigandom, nežinau. 2 taškų pataikymas, 35%, namie, kas yra, aš nežinau, turbūt blogiau negu galėjo kas įsivaizduoti. Bet neįsivaizduoju, mes kažko įsigandę išėjom ir to pasiekoj pralaimėjom. Aš manau, prieš tokius žaidėjus reikia žaisti ganėtinai daug protingiau, kol man, manau, šiek tiek tūkstą su jaunu žaidėjas, reikia daug mokytis ir ateityje nekartoti tokių klaidų ir tiek. Oh,